Niderlandų parlamento rinkimuose šį kartą dalyvauja rekordinis skaičius partijų, net 28, tačiau pasaulio akis krypsta į vieną – populisto Gerto Wilderso vadovaujama Laisvės partija. Didžiausia šių rinkimų intriga išlieka, ar Olandai patikės Wilderso pateiktą ateities viziją. Partijos programoje jis žada uždaryti šalies sienas musulmonams, uždaryti mečetes ir uždrausti pardavinėti Koraną. Jei nebūsime atsargų su islamu, jei toliau užsimerksime ir nekontroliuosime jo, galiausiai Niderlandai ir laisvi vakarai nustos egzistuoti, o mes to netoleruosime. Apklausos rodo, kad Wilderso vadovaujami ultradešinieji gali surinkti net iki 14% balsų ir 150 vietų parlamente gauti maždaug 30 mandatų. Politikos ekspertų nuomonė, šis skaičius ne tiek svarbus, kiek faktas, kad populistų balsas šalyje skamba vis garsiau. Populistai laimėjo dar anksčiau ir šituos rinkimus taip pat laimės. Nesvarbu, kurią vietą užims Wilderso partija, antrą, šeštą ar penktą. Jis jau laimėjo, nes kalba apie svarbiausius dalykus – islamą, integraciją, imigraciją. Tai rimtas iššūkis kadenciją baigiančiam premjerui Markui Rutei ir jo liberalios pakraipos Liaudies partijai už laisvę ir demokratiją. Ji kol kas pirmauja reitinguose, tačiau apžvalgininkai neabejoja, kad daugumos parlamente nesurinks. Rutė ir Wildersas prieš balsavimą televizinėje dvikovoje parodė, koks skirtingas jų požiūris į šalies ateitį. Trečios kadencijos siekiantis premjeras pasisakė už vieningą Europą ir smerkė radikalias oponento pažiūras. Ir štai dar vienas jo planas. Jis nori šalyje panaikinti Koraną. Nelabai suprantu, kaip jis tai padarys. Gal įkurs Korano policiją? Vienintelis būdas spręsti šią problemą yra kontroliuoti atvykelių srautą ir integruoti migrantus. Tačiau jūs renkatės kitokį kelią. Mes turime galvoti apie savo žmonės, savo senukus, o ne apie prieglobščio prašytojus. Jūs nesate Olandų premjeras, jūs esate užsieniečių premjeras. Rinkimai Niderlanduose pradėjo svarbių rinkimų Europoje metus, o galima sėkmingą ultradešiniųjų pasirodymą, kai kurie analitikai prilygina Brexitų Jungtinėje karalystėje ir Donaldo Trumpo pergalį Jungtinėse valstijose. Tiesa, dar labiau išjudintų Europos pamatus. Tačiau net ir svarbaus balsavimo išvakarėse nemažai Olandų dar nebuvo apsisprendę, už ką atiduoti balsą. Tikiuosi, kad rinkimai atneš pokyčių, bet kol kas turime per daug partijų. Esame paprasta maža šalis, kad ir kas laimėtų, su tuo teks gyventi 5 metus. Bet gyvensime toliau, nieko baisaus. Niderlandų parlamento rinkimus šiemet temdo ne tik populistų veržimasis į valdžią, bet ir diplomatinis ginčas su Turkija. Dėl jo Ankara įšaldė 400 metų palaikytus ryšius su Niderlandais, o Turkijos prezidentas Erdoganas šalį išvadino bananų respubliką. Reporterė Olga Nikolaeva.